Vilniaus dangų šeštadienio vakarą nušvies įspūdingi fejerverkai. Vilniuje vyks jubiliejinis 10-asis Vilniaus fejerijos festivalis. Vingio parke pasirodymus surengs Vokietijos, Belgijos, Anglijos, Kinijos komandos. Pažiūrėti dangų puošiančių fejerverkų skaičiuojama ateis apie 20 tūkstančių žmonių. Pačios programos tai niekaip nesutrukdys, nes fejerverkai, kaip minėjau, čia profesionalai yra susirinkę. Tai šitas komandos jas gali dirbti bet kokiu oru. Nu, nebent jau ten kokios išskirtiniai taifūniniai metai ar dar kas būtų. O taip tai yra, tos visos aparatūros yra apsaugotos nuo darganų, nuo lietų, patys vamžiai, iš kurio yra šaudomi, patys gaminiai, irgi yra užsidengiami arba folijomis, arba plėvelėmis. We have a special theme of music. Turime specialią muziką pasirodymui Vilniuje. Pernai laimėjome šį festivalį. Šį kartą per mūsų pasirodymą mirksės žvaigždės, visas dangus mirgės. Ir labai tikiuosi, kad tai patiks komisijai ir, žinoma, žiūrovams. Festivalio organizatoriai tikisi, kad į Vingio parką užsuks ir popiežiaus vizito maldininkai. Nors savaitgalį Vilniaus senamiestis bus užtvertas, dėl popiežiaus vizito bus ribojamas eismas, keliaujantiems į Vingio parką žiūrėti fejerverkų tai neturėtų sutrukdyti. Kliūčių neturėtų kilti ir dėl sinoptikų pranešamo lietaus tą vakarą.